Labą dieną, tai Nacionalinės bibliotekos tinklalaidė Profesinis klausimas. Jubiliejinė 20-oji laida. Todėl džiaugiuosi galėdama joje pakalbinti ilgametį bibliotekų partnerį, rėmėją ir bičiulį, UAB ESECO Lietuva generalinį direktorių, daktarą Albertą Šermoką. Labą dieną, gerbiamas Albertai. Labą dieną, malonu. Džiaugiamės, kad dalyvaujate šioje laidoje, o bendradarbiavimas ir jūsų kelias su viešosiomis bibliotekomis ir ne tik viešosiomis Lietuvos bibliotekomis turbūt jau trunka nemažiau kaip 20 metų, gal ir seniau, ir kokia buvo pradžia, nuo ko tai prasidėjo? Jeigu žiūrėti, iš esmės trunka beveik 30 metų, taip sakyčiau, pirmieji mano žingsniai bibliotekoje ir nacionalinėje labiau bibliotekoje, ir, o tuo metu galbūt buvo Lietuvos mokslinių bibliotekų konsorciumo kontekste, tai prasidėjo 1995 metais, tai čia sakyčiau, taip kitą metą bus 30 metų. Bet jie buvo labiau pirmieji žingsniai, ten įvairūs diskusijos, galbūt domėjimasis labiau, nes tuo metu kaip tik buvo suformuota koncepcija, Libis koncepcija, buvo ruošimas jos įgyvendinimui. Aš asmeniškai tokio labiau iš akademinio konteksto turėjau šiek tiek domėjimosi bibliotekomis ir galbūt tos informacijos valdymų, kadangi irgi netaip senai buvo publikuota Lietuvoje išversta Unimarko knyga, tai buvo tekę ją matyti, pasižiūrėti, tai čia buvo vienas motyvas, o antras, kad mes įmonėje tuo metu segmentoje mes iš tiesų turėjome žmogų, kuris buvo kaip guru, šito, sakykime, naujo modelio, tai Vytautas Saulis, jisai tuo metu buvo sukūręs programą labiau tokia asmeniškai, ir Unikat vadinosi, ir Nacionalinė biblioteka jau naudoja. Tai, sakykime, remiantis va tais tokiais dviem aspektais buvo pradėjo stipriau domėtis, bibliotekos planuojamais darbais, perspektyvomis, kur link judame, ir iš tiesų dalyvauti įvairiuose susimuose ir, vėliau jau dalyvauti projekte, per viešuosius pirkimus iš tiesų dalyvauti projekte ir siūlyti savo paslaugas kaip tų, kurie turi žinias ir gali kažką nuveikti bibliotekoms tokio jau naujo. Ir nuveikti, iš tikrųjų, realiai nuveikti, sukurti tokius esminius produktus bibliotekų veiklai. Jūs, kaip minėjote, atėjote į verslą iš akademinės aplinkos. Ir kai esi akademinis žmogus versle, o ypač jeigu veiki ir ten, tai kokios galimybės didesnės atsiveria? Galima galvoti, kad tiesioginės sąsajos nėra. Jinai iš tiesų yra kažkiek ir tiesioginė ir netiesioginė, bet jeigu žiūrėti ir mano paties patirtį, aš ją labiau vertinu kaip netiesioginę. Tą patirtį, kuri tu ateidamas iš akademinio pasaulio, aš į sakykime, tos informacinių technologijų projektus atėjau 1994 metais, su tikslu jau dirbti projektuose, tas žinias, kurias turėjau akademiniam kontekste ir tiek iš studijų, tiek iš jau darbų universitete. Tai iš esmės, kad tas žinias atsinešti į projektus, taikyti, žiūrėti praktinį kontekstą ir taip sakant, siūlyti sprendimus ir daryti tuos sprendimus ir organizuoti, kadangi dar nuo studijų laikų, kaip aš bent jau dabar taip vertinčiau, buvau pakankamai socialus žmogus, tai yra turėjau tam tikrą aktyvumo pradą, tokį vadybinį, tai iš esmės natūraliai gavosi, kad ateini su tom žiniom, kurias turi iš technologinio konteksto, ateini su tuo, kaip čia į iniciatyvą, galbūt pakankamai didelę iniciatyvą organizuoti, ir tada jau taip įsitraukia į tos projektus. Visada mėgstu taip nukrypstant į šalį prisiminti, kad tuo metu, kai man pasiūlė sudalyvauti projektuose, kaip jau žmogui dirbančiam universitete ir žinančiam IT, tai aš tada galvojau, kad man universitete įdomu, aš ten tuose projektuose nežinau, ar tikrai noriu, bet sudalyvausiu, gal visai bus gerai. Ir tik po to, ten po kokio gero dešimtmečio supratau, kad iš tikrųjų, kai tu turi idėjų, iniciatyvų,
tu ateini, įsitrauki ir tada pradedi žiūrėti, kad ten, kur dinamikos yra daugiau, tu ten daugiau ir būni. Ir natūraliai reikia pasakyti, kad akademinė aplinka yra ženkliai lėtesnė, inertiškesnė, o tie projektai, ta, sakykime, darbas rinkoje galų gale, jie yra žymiai dinamiškesni. Ir tada tas, kaip čia, natūraliai svorio, dėmesio svorio centras persikėlė, reiškia, į projektus, vat, į darbą prie įvairių. Tai yra vienas iš didžiulių projektų mūsų buvo, kurį mes pradėjom daryti 95 metais, tai buvo darbas prie Libis projekto. Mums pavyko jį laimėti viešąjį pirkimą ir tada mes tikrai įsitraukėm, reiškia, į jo kūrimą, į biblioteko pasaulį. Ir tas, aišku, irgi turėjo tas akademinis kontekstas, kaip galbūt kažkuria prasme per emociją tam tikrą jisai įtraukia kaip reikiant. Reiškia į tai, kad čia yra įdomu, čia reikia žiūrėti, čia reikia kurti, organizuoti komandą, tada daryti, reiškia dalyvauti įvairiuose diskusijose, nes natūraliai, ko paprastai teorinė prasme rekomenduojama dažnai automatizuojant kai kurios dalykus nedaryti, tai reiškia, bet natūraliai yra daroma, tai yra keičiama ne tik tai IT, ne tik technologinis sprendimas, kažkokia sistema, kuriama nauja, bet tada keičiama metodika, tam tikri metodologiniai dalykai, kažkokie, sakykime, darbo organizavimo principai ir viskas. Ir gaunasi, kad viską kartu keičiant yra daug šurmulio ir viskas pasudėtingėja kartais. Tai va, bet kaip čia buvo išvažiuota, buvo įdirbta, nebuvo lengva. Iš tiesų, ir nebuvo lengva ir bibliotekoms, ir nebuvo lengva mums, bet ilgai, žiūrint dabar jau atgal, galima pasakyti, kad vis dėlto gal ir lėtokai, sakykime, judėjimas, ypač su viešosiomis vyko, bet jisai buvo sėkmingas. Bet iš tikrųjų šito produkto, kuriame susidūrė du skirtingi pasauliai, dvi skirtingos mąstysenos ir kaip sekėsi susikalbėti žmonėms iš tokių skirtingų pasaulių, IT specialistams, programuotojams ir bibliotekininkams. Jūs minėjot, kad turėjot specialistą jau įmonėje, ar jisai galėjo būti mediatorius, ar reikėjo kitų mediatorių, ar tas mediacinė savybė sugdėsi ir ta pusė. Jo, aš sakyčiau iš esmės, iš vienos pusės, kad ir viena, ir kita pusė kažkiek turėjo, reiškia to, sakykime, suvokimo ir tam tikro noro, ir reikia pasakyti, kad nu, bent jau mano manimo, bibliotekos tuo metu buvo gana aktyvios ir pasaulinė prasme dalyvavo įvairiuose konferencijose, dalinosi patirtim ir žinojo, kur link juda ir vyksta tie procesai. Tame tarpe, aišku, matė, kaip atrodo tarptautinių kompanijų sukurti produktai, reiškia, kurie yra siūlomi bibliotekoms, nes vis dėlto tas, sakykime, bibliotekų uždavinys nėra unikalus, jisai yra visam pasaulyje, turi labai daug panašumo, reiškia, ir yra tam tikri sprendimai ir produktai, reiškia, iš kuriuos tu gali rinktis arba gali eiti tuo keliu, kad susikurti savo, reiškia, ir prisitaikyti, taip sakant, savo reikmėm kuo labiau. Tai jeigu žiūrėti iš tam tikro standarto konteksto, tai tikrai buvo į ką pažiūrėti ir tiek bibliotekos, tiek mes galėjome iš tikrųjų pasisemti tos patirties. Žiūrint iš tos praktikos, kur yra naudojama, tarkim, Lietuvos biblioteko buvo ten akademinių bibliotekų bendruomenėje arba viešųjų bibliotekų bendruomenėje, tai iš tiesų ta patirtis buvo gana specifinė. Ta prasme, kaip visada yra, taip sakant, kiekvienas mano, kad jisai jau susiorganizavo darbą geriausiai, reiškia taip, kaip jam reikėtų ir to pokyčio nori mažiausiai. Tai todėl va, tas kelias, kuris buvo pasirinktas, reiškia, kurti savo, tai jisai iš tikrųjų iš karto uždėjo tą pėdsaką, kad tada jau susikursim, kaip mes norim. Bet sakyčiau, abi pusės. Tuo metu ganėtinai, sakykime, pasisekė, kad ir nacionalinė biblioteka turėjo savo specialistus, kurie aktyviai domėjosi ir domėjosi ne tik tą metodinę pusę, bet ir sprendimais, kurie yra padaryti, kurie yra rinkoje, reiškia, ir todėl susikalbėjimas nebuvo sunkus. Ir to pačiu ir mums. Mes, kad ir turėjom žmonių, kurie jau žino kažkiek tą uždavinį ir, sakykime, žino
kaip jis gali būti sprendžiamas, sakykim, tų naujų vėjų kontekste, bet vis tiek specialistus, kurie, kaip jūs vadinat, būtų mediatoriai, kurie dirbtų tokiam sistemo analizės prasme, žiūrėtų, kaip biblioteko veiklą atvaizduoti sistemose, juos reikėjo ugdytis. Taip sakant, jie iš esmės, kaip čia pasakyti, bedirbdami realiai, reiškia, tapo, taip sakant, dideliais specialistais ir iš esmės išmoko, reiškia, to bibliotekinio konteksto stipraus. Žinote, mes, kai esam skaitytojai, kai ten mokėmės mokykloje, eidomami į biblioteką, žiūrėdami katalogų korteles, mes niekada negalvojom, kad tas katalogų kortelės yra kažkas tokio ypatingo. Kai mes pradėjome dirbti projektą, mes supratome, kad katalogų kortelės yra menas. Reiškia, jos įtraukia žmonės čia dirbančius į gana stipriai, jie daug įdeda savo apmąstymų, kaip padaryti ją kuo geresnė, reiškia, kaip atspindėti tą turinį, nu, iš leidinio, reiškia, tai, o kai po to jau naudojimas vyksta, tai žiūrima yra ganėtinai ženkliai paprasčiau. Tai mes, aišku, persisėmėm tam tikrą prasme tą bibliotekų emociją, bibliotekų nuotaiką, reiškia, ir aš manau, kad tai prisidėjo stipriai prie to, kad mums pavyko ilgalaikę prasme, reiškia, dirbti su sistemos kūrimu ir su sistemos eksploatavimu pakankamai sėkmingai. Žinoma, kad taip, ir bibliotekininkams tikrai labai imponuoja, kad jūs pats ir jūsų kolegos naudoja labai daug bibliotekinio žargono, bibliotekinio slengo mums atpažįstamo, bet ne tik tai, jūs iš tikrųjų paminėjot, kad pakliuvo į rankas Unimarko knyga, tai solidi, didžiulė knyga, kurią atvertus kažkas pakomentavo, labai įdomi. Iš tikrųjų, daug kodų, daug simbolių, daug nesuprantamos paprastam skaitytojų informacijos. Jūs gilinotės į katalogavimo filosofiją, kintančią Lietuvoje ir pasaulyje, ir kokios tendencijos tos filosofijos kitimo paieškos, informacijos paieškos užtikrinimo prasme. Ja, aš galėčiau pasakyti, kad iš tiesų taip gana nemažai teko ties to ir pasiklausyti, bet aišku, mes kaip esame, sakykim, taip informacinių technologijų specialistai, tok žiūrim ten per informacijos valdymo principus, ten grinai tokios jau sisteminė prasme, kaip galima būtų įgyvendinti, realizuoti, kokias ten funkcijas padėti, kaip duomenis organizuoti, tai mums visada atrodė, kad ta specifika, reiškia, kuri atsiranda grinai bibliotekų pasaulyje tam, kad yra Unimarkas, yra US markas, yra UK markas, yra įvairūs kiti, reiškia, markai, atrodo, kad tai įvairovė jinai kaip ir turėtų būti nesvarbi, dėl to, kad žiūrint iš IT prismės, tai vis tiek tai yra tam tikri bendri principai, kuriuos tu gali įdėti į sistemą ir tas dalykas iš tiesų neturėtų labai ženkliai įtakoti, kaip ten viskas bus. Bet reikia pastebėti tokį dalyką, kad iš tiesų skirtumai yra ir ganėtinai ženklus, ir jie labiau yra susiję, kai tu jau nori pradedi daryti sistemą ne tik tiesiog, kuri saugo kažkokius duomenis, nu, šiuo atveju, sakykime, pagal tam tikrą standartą arba formatą, o pradedi žiūrėti kaip į tam tikrą instrumentą, su kuriuo teks dirbti, ir norisi dirbti patogiai, ir norisi suprasti, kad tu galėtum padaryti galbūt per laiko vienetą kuo daugiau darbo, tada tu pradedi suprasti, kad visas tas prisirišimas prie tam tikro pasirinkto kelio, jisai yra ganėtinai svarbus. Ir aišku, aš vat bedirbdamas projekte ir bedirbdamas su bibliotekom sužinojau, kaip kultūriškai iš tikrųjų tas kultūrinis kontekstas, kurį turi Europą, ir kultūrinis kontekstas, pavyzdžiui, kurį turi Amerika, jisai atsiskiria tam bibliotekiniam, sakykim, bibliotekos informacijos valdymo prasme, kad iš tiesų, ta prasme, amerikiečiai į savo US marką kokį nors įdeda daugiau pragmatikos ir, sakykim, mažiau tam tikros emocijos arba grinumo arba kažkokio subtilumo ir sudėtingumo, siejant įvairius leidinius vienu su kitais arba, sakykime, stengiantis padaryti iš tikrųjų tuos dalykus taip, kaip gyvenimiškai prasme mes kartais matome, kad jie yra. Tai Europa šiuo atveju ir su Unimarku, kurį pasirinko Lietuva, jinai nuėjo tokio kitokiu keliu ir sudėtingesniu,
Ir, bet iš informacinių technologijų prizmės turim pasakyti, kad ėjimas va toks europinės konteksto sistemos darimas yra įdomesnis, nes yra daugiau galimybių, taip sakant, rasti gražius išreiškimus, kuriuos po to kasdienybė naudoja bibliotekų darbuotojai ir iš tikrųjų gali jais, taip sakant, nežinau, žavėtis kaip gerais sprendimais. Tai šiuo atveju iš esmės tas buvo dalykas. Reikia ir tada tu sužinai, kad yra kažkokios anglo-amerikiečių taisyklės, yra, reiškia, vat, kito pasaulio taisyklės ir prie ko jau pradeda ryštis iš tiesų, sakykime, Lietuvos bibliotekos, tai į tą pasirinkimą ir taikai, tada pradedi suprasti motyvą, reiškia, ką tai duoda ir panašiai. Aišku, reikia pastebėti, kad iš tiesų ta motyvacija ir kaip po to patirtis rodo, kad jeigu žiūrėti šiek tiek paprasčiau į sistemas ir žiūrėti šiek tiek paprasčiau į tai, kad informacinės technologijos duoda daug, nu, daug didesnį ir geresnį įvairovę, kaip tu gali panaudoti tą pačią informaciją, galų gale ją ieškoti ir pamatyti arba atvaizduoti, tai supranti, kad ta pragmatika jinai yra, nieko nenusileidžia tiems dalykams, kurie yra, reiškia, padaryti taip subtiliau. Ypač, nu, čia labiausiai išryškėjo per įvairias sąsajas, kurios siejasi leidiniai vieni su kitais, ten, sakykime, pagal kažkokį laikotarpius ar sakykime, reiškia, kitus dalykus. Tai va, tai šitas dalykas iš tiesų pasimatė. Kaip ir dabar matosi, jeigu žiūrėti metodinę prasme, viskas juda į tai, kad jeigu anksčiau buvo svarbu atspindėti leidinio informaciją ir viskas buvo nukreipta į tai, tai šiandien dienai kertinė vieta yra ne leidinio informacija, ne tiek leidinio informacija atspindėti, kiek iš tikrųjų padaryti tą informaciją tokią, kuri atitiktų vartotojo lūkestį. Tai yra taip, kaip jis nori matyti, taip, kaip jis ieško, taip, kaip jam galima būtų pateikti, kad jam būtų kuo ten daugiau ir suprantamiau iš tikrųjų pateikiama informacijos. Tai dėl to tas, sakykime, nuo tų paprastesnių dalykų, sakykime, nuo kokio ISBD konteksto yra judama link RDF-o ir ten jau atsiranda visai kiti dalykai. Čia, aišku, žargoniniai trumpiniai, bet jie iš tiesų atspindi tą tendenciją ir tą pokytį, kad tu realiai, taip kaip mes IT pasaulio sakome, ir jis bendrai yra pajudėjęs nuo duomenų link, sakykime, vartotojo tokio lūkesčio ir įpročio, reiškia, kurio jis galbūt net ne visada moka išreikšti ir pasakyti, kaip čia įsipratęs, bet iš tiesų informacinės technologijos jau yra stipriai pasivyščiusios to linkme ir iš tiesų gali pateikti, nu, pakankamai į dalykų kitaip, negu galbūt mes buvome įpratę prieš ten 15-20 metų. Viskas keičiasi ir anot jūsų minčių nesename interviu ir biblioteka kaip reiškinys turėtų keistis. Anot jūsų turėtų išlikti gražus istorinis pavadinimas, biblioteka turi likti biblioteka. Ji turėtų vystyti savo funkcijas, bet ir generuoti idėjas iš išorės. Ir tada nelabai galėtume nuspėti, kokia bibliotekos ateitis. Nu, aš esu šiek tiek konservatyvus šitoje vietoje ir galvoju, kad biblioteko ateitis, nepaisant to viso technologinio konteksto, kurį tikrai bibliotekos sėkmingai įsileido, priėmė ir naudoja, reiškia, vis tiek jie yra toks kaip ir šaltinis įvairiems ištekliams, kurie yra saugomi bibliotekoje ir šiandieną reikėtų sakyti ne tik saugomi ir kuriem organizuojama prieiga. Reiškia, ir sakyčiau tokia, nu, nežinau, čia sunku procentiškai įvertinti, kokia dalis veiklos turi likti susieta su tuo. Reiškia, nes visos kitos veiklos, kurios šiuolaikinės bibliotekos, reiškia, užsiima, jos vis tiek turėtų sudaryti tam tikrą dalį, kaip papildomo, sakykime, konteksto, kuris pritraukia ir kuris yra įdomus ir kartais svarbus skaitytojams, reiškia, ir ateinantiems į biblioteką. Bet tai neturėtų tapti liūto dalimi. Ta prasme, jeigu mes sukursime žaidimų kambarių bibliotekoje, tai neturėtų biblioteka tapti, kaip čia pasakyti, žaidimų namais. Reiškia, ar sakykime, sukursime kažkokius ten darbo kambarius, reiškia, ir panašius dalykus. Vis tiek tas išteklių kontekstas ir bibliotekų gebėjimas
tvarkyti informaciją taip, kad jinai vartotojams taptų labiau suprantama. Jis yra, manau, kad nemažą dar laiko išliks. Vis dėlto mes kartais net nesusimastome, kad įvai naudodami į informacinių technologijų įvairius instrumentus, tame tarpe, sakykime, Google paiešką, mes sugebėme atrasti, nu, atrodytų, mes visada atrandame tai, ko mums reikia, arba gana dažnai atrandame, ko reikia, bet nesusimastome, kad, taip sakant, gal kažko netrandome, kuris yra tarp to, ko reikia, dėl to, kad, taip sakant, iš tos jūros yra ištraukiama kažkas, pasiūloma, tu pažiūri, atrodo maždaug jo, tai, ko aš noriu, ir ties to ir baigiam. Bet iš kiek buvo traukta, kas ten dar buvo ir panašiai, tai ir ateitis tokia pat bus. Ta prasme, ir čia net, sakykime, tie šiandieninės technologijos naujovės, jos vis tiek pateiks informaciją, bet visada reikia suprasti, kad daug, daug informacijos liko už to. Reiškia, ir tu lieki net nesužinojęs, ko nepamatei. Tai bibliotekas šitoj vietoj, jos iš tiesų prisideda to tarpininko rolėje, kur žino daug išteklių, žino, taip sakant, kaip su informacija apie juos sutvarkyti ir sisteminti, ir tą sisteminimo kontekstą tu gali išnaudoti, naudodamas prieigą prie visų tų dalykų. Ir tai yra svarbu. Be aišku, bibliotekų darbas keisis, jisai galbūt stipriau net negu skaitytojų, ta prasme, jiem reikės galvoti, kaip išnaudoti naujus dalykus, aprašant informaciją, sisteminant ją ir taip toliau, bet patys instrumentai, jie išliks ir jie yra, nu, aš juos vertinu pozityviai, bet galbūt dėl to, kad pakankamai neblogai jau pažįstu. Ir aš galima sutikti, kad procentas žmonių, kurie iš tikrųjų to sisteminiais dalykais, kurias kuria biblioteka pasinaudoja, sąmoningai pasinaudoja, procentas yra labai nedidelis. Reiškia, kurie nesąmoningai, jis yra didesnis, ir dalis, kuri net nesusimasto, tai jinai yra pakankamai didelė. Ir iš tikrųjų, ar ieškoti bibliotekos sistemoje, ar ieškoti ten Google paieškoje ar panašioje, tai nejaučia labai didelio skirtumo ten, kur randa, ten ir gerai. Svarbu, kad randa, bet iš tikrųjų, kaip jūs sako, dar svarbiau yra tai, kad daug ko neatranda, o galėjo atrasti ir panaudoti ir bibliotekų prasmė suteikti, kuo platesnį tą kontekstą. Ilgametis jūsų bendradarbiavimas, partnerystės, remimas bibliotekų rodo, kad bibliotekų pasaulis jums patrauklus. Kuo? Čia galima net įžiūrėti labiau emociją, sentimentus, reiškia, ir tos dalykus gal tam tikrą prasme, kurie atėjo ten nuo mokyklinių metų, kai tu jai ir skaitai, nuo studijų metų, kai jai skaitai ir kai dirbai. Kokiose bibliotekose skaitėte mokykloje ir universitete? Mokykloje, tai mokyklos bibliotekoje, o universitete tai teko būti, nu, iš tiesų universiteto biblioteka ir vat, nacionalinė Mažvydo biblioteka čia buvo pagrindinės, ta prasme, nes ir visose kitose teko kažkiek pabūti, bet vis tiek tai buvo pagrindinės vietos, į kurias ateidavai ir kur iš tiesų pasėdėdavai toj ramioje aplinkoje ir aš dar mokiausi tais laikais, kai jokio kompiuterių čia nebuvo, reiškia, ir viskas rėmėsi tiesiog tuo, taip sakant, materialiai verte, kurią tu susirandi ir kurią tau atneša, kurią tu ten gali atsiversti, persklaidyti, paskaityti, iš tiesų pasižiūrėti. Tai tas sentimentinis kontekstas, jisai turi kažkiek, aišku, šiandien dienai jau yra susiklosti, yra va tas darbas su Libi sistema, darbas su bibliotekomis, suprantant jų veiklos organizavimą. Aš visada žavėjausi mūsų komandą, kad jinai, iš esmės, kaip mes sakome, kad bibliotekos ten skambindavo ir klausdavo ne tai, kad ten funkcija neveikia, arba ten kaip, kad kažkas ten nepavyksta padaryti, o dažniau klausdavo, kaip padaryti tą ir tą. Mes turime tokį ir tokį ten leidinį, mes turime tokį ir tokį dalyką, mums reikia aprašyti sistemoje ir mes žiūrime, kad tai ne visai standartinis ir kaip tada mums padaryti. Ir mūsų žmonės, kurie yra ne bibliotekininkai, bet gerai žino tą, sakykime, sistemą ir tą idėją, kuri buvo įdėta ir tą metodiką,
Tai iš tiesų jie diskusijose su bibliotekininkais ir pasiūlo ir suranda geriausią sprendimą, kaip iš tikrųjų tą galima padaryti, kad visos kitos informacijos kontekste tai irgi derėtų. Nes čia yra svarbu, nes visada gali kažkaip padaryti, tik tai klausimas, ar po to tas dera ir ar tu surasi, ar iš tiesų tu būsi padaręs taip, kaip norėjai padaryti, kad skaitytojui būtų patogu ir tinkama. O vat tose diskusijose, tai aš čia sakyčiau, mūsų komanda buvo tikrai žavi ir iš tikrųjų kompetentinga ir pakankamai daug prisidėjo prie to, kad bibliotekos įsivažiavo. Tai vat mes tam to bendradarbiavimo kontekste, kai gerai rasdavome kalbą, iš tiesų suprasdavome, kas, koks yra klausimas, gebėdavome surasti, kad kartais tiesiog atsakyti, kartais surasti diskusijose atsakymą, tai iš tikrųjų tas suklostė tokią, taip sakant, mūsų mintį, kad mes bendradarbiaujam, žiūrime, kaip bibliotekos dirba, skatiname jas veikti iš tikrųjų, taip sakant, kūrybiškai, neužsidaryti rutinoje ir iš tiesų mums atrodo, ir mes patys norime taip elgtis, tai ir todėl mums atrodo, kad mums reikia prisidėti. Mes vertinam, kad bibliotekos ir mūsų įmonė davė pakankamai daug. Nu, taip sakant, to tokio galimybės atsiskleisti bent jau nemažai daliai žmonių, nes mes iš tiesų turime žmonių, kurie dirbo prie pirmųjų, sakykime, sistemos kūrimo darbų ir ten reiškia ir prie pirmųjų to konsultacijų su viešosiomis bibliotekomis, tai yra ir Osvaldas, yra ir Danutė, yra Jaroslavas, yra kuriuos pažįsta bibliotekininkai ir kurie tikrai yra daug nuveikę ir iš tiesų ir šiandien dienai dar dirba ir toliau, taip sakant, dalyvauja tam kūrybiniam procese, tam pokyčių kūrybiniam procese ir aš manau, kad tikrai įneša pakankamai gerą indėlį į tai, kad, taip sakant, mes jaustumėmės ir bibliotekos jaustųsi, ir mes jaustumės, kad judame inovatyvėje kryptimi. Iš tikrųjų, technologinis kontekstas ir technologijos labai padidino bibliotekų matomumą, prieinamumą pastaraisiais, na, 2-3 dešimtmečiais nebejotinai. Ir darosi tokių lemiamų netveiksnių bibliotekų patrauklumo ir noro jomis naudotis, jų paslaugomis. Ir dabar vis labiau kalbama apie dirbtinio intelekto, suteikiamas galimybės ir pavojus ir grėsmes, kaip dirbtinis intelektas toliau įtakos bibliotekų veiklą ir IT produktų sprendimus. Ne, aš tai tikiuosi, kad iš tiesų jis bibliotekom taps tokio instrumento, kuris efektyvina darbą. Tai yra, čia tokia būtų, sakykime, pagrindinė mintis, kurios aš tikėčiausi. Ar iš tiesų tai prisidės prie to, kad skaitytojai mažiau norės iš tikrųjų naudotis bibliotekomis ar panašiai? Aš šiandien dienai sakyčiau bent jau artimiausius, ten, nežinau, čia sunku prognozuoti prie tokių technologijų, bet artimiausius dešimtmečius manyčiau, kad ne, nes tas vis tiek be abejo dirbtinis intelektas gali padėti spręsti sisteminimo klausimus ir tikrai tapti puikiu instrumentu. Žinote, vis tiek tas galutinis interpretacijos žingsnis, jisai lieka žmogui. Reiškia, tą, ką gali pateikti dirbtinis intelektas, kokia bus medžiaga, iš tikrųjų, ir tai bus pateikta, bet sprendimo priėmimas liks žmogaus pusėje ir bent jau kol kas lieka žmogaus pusėje ir interpretuoti tą atsakymą, kuris gautas, taip pat lieka žmogaus pusėje. Ir šiandien dienai aš galvoju, kad bibliotekos tuo naudos. Be abejo, čia tik tais gali pagerėti ir galbūt dar aktyvesniu tapti tai tie visi instrumentai, kurie veda prie to, kad skaitytojai daug gali naudotis tokiam su bibliotekos ištekliais per savitarnos kontekstą. Tai, bet ir dabar bibliotekos tą daro. Ta prasme, jos geba organizuoti savo veiklą ir darbus taip, kad ir čia šiuo atveju ir tas, sakykime, ir mūsų daryta sistema kartu su bibliotekom prisideda prie to, kad tu gali leidinį pasiimti, kaip čia pasakyti, neužėjęs, susitikęs su žmogum bibliotekoje, gali leidinį gražinti, nesusitikęs su žmogum bibliotekoje. Tai yra, net neužėjęs į bibliotekoje. Jo, tai prasideda tie mechanizmai, kurie iš tikrųjų yra patogus ir palankus skaitytojams ir jie, aišku, ir dirbtinis intelektas prisidės, kad jie tik tai dar pastiprės.
Bet pats pagrindinis dalykas vis tiek, žiūrėkime taip, kad biblioteka yra, jinai turi, jinai iš vienos pusės jinai yra šaltinis ir dirbtinių intelektų šaltinių irgi reikia. Reiškia, tai tas šaltinis niekur nedingsta. Antras dalykas, aišku, yra biblioteka šiandien dienai yra ženkliai stipresnė, galbūt negu buvo, tarkim, mano studijų metais yra socialinė erdvė. Ta prasme, kur galima, kur ateini ir tu turi ir kitų elementų šalia to, kad naudoji išteklius, tu gali ir sudalyvauti knygos pristatymę, tu gali iš tikrųjų galbūt paklausyti kartais koncerto, tu gali pasižiūrėti parodą, tai yra sudalyvauti įvairiose kitose veiklos, galų gali ateiti ir grupėje kažką nuveikti. Tai va, tai tie dalykai, jie irgi nedingsta ir čia to socialinio konteksto dirbtinis intelektas dar labiau pakeisti negali. Tai aišku, aš sakyčiau, vat sumoje bibliotekos sudedant viską, ką jos dabar turi ir kur link juda ir kaip geba naudoti technologijas, aš matyčiau tik tai, taip sakant, progresyvėje pusė ir tokia naudinga pusė bibliotekoms viso to technologinio vystymuose. Ir čia beliks turbūt tik tais, kaip čia pasakyti, ir toliau žavėtis, kaip bibliotekos geba tai panaudoti savo veiklai. Bibliotekos iš tikro labai lankščiai naudojasi situacijomis, aplinkybėmis ir pakreipia jas naudingą jų veiklai linkme. O kitas ir paskutinis klausimas, kurį noriu užduoti, kokia knyga dabar ant jūsų stalo, yra susijęs su jūsų paties klausimu, gražinu jį atgal, jūs jį užduodavot bendradarbiams mano bibliotekoje, norėdamas, aš taip suprasdavau, sužinoti, ką jie šiuo metu skaito, ką gilinasi, galbūt verta ir jums pasižiūrėti, kad jūs kalbėtumėte tą pačią kalbą. Tai kokia knyga ant jūsų stalo dabar, visom prasmėm? Jo, aš tai taip sakyčiau, kad kokia knyga prie mano lovos. Nes vat yra laikas, kai iš tikrųjų skaitau, tai dažniausiai yra tas jau vėlyvas vakaras prieš miegą, dėl to, kad visa kita diena praeina tokiam ganėtinai intensyviam judėjime, bent jau kol kas. Neturiu dabar užsibrėžimą, kad skaityti, pavyzdžiui, tik grožinę literatūrą, arba tik tai dalykinę, arba ten šiaip specifinę. Tai šiuo atveju aš pastaruosius ten, sakykime, keletą metų gana aktyviai judu, nu, tiesiog užsiėmiau tuo, kad yra įdomu judėti, nesvarbu, ar ten kiekvieną rytą važiuoti prie ežero ir nusimaudyti ir grįžti dviračiu. Turiu minti nuvažiuoti, nusimaudyti ir grįžti ir tam skirti valandą laiko, ar ten valandą, pusantros valandos. Ar, sakykime, šiuo atveju prasieiti mišku, tai aš labiau dabar vat, skaitau paslaptingas medžių gyvenimas. Tai yra tam, kad, kaip čia pasakyti, labiau pajausti, taip atrodo, išeini ir jeigu taip kokią valandą eini mišku ir vis bandai klausytis. Tai vienaip jis kalba žiemą, visai kitaip kalba anksti pavasarį, dar kitaip vėlyvo pavasarį, dar kitaip vasarą. Reiškia, plus tu vaikštai žiemą, jis skaidrus, vaikštai vasarą, jisai visai neskaidrus, vaikštai pavasarį ir matai, kaip jisai keičiasi. Tai tada pradedi galvoti, kad įdomu yra paskaityti, koks ten socialinis kontekstas taip medžių gyvena. Aišku, tai yra šiek tiek, kaip čia aš šitai žiūriu, kad mes šiek tiek daugelį dalykų bandom, čia žmogaus interpretacijos dalykai yra, kada jis bando įprasminti kažkokius elementus, reiškia nesvarbu, ar imti ten gyvūnus, ar imti šiuo atveju tą gyvąją gamtą, nu, šiuo atveju medžius. Bet jau kokių mes interpretacijų pridedam, kokie pastebėjimai susideda į, sakykime, kažkokias knygas, vis tiek yra įdomu jos pajausti šalia to, ką tu pats matai. Nes vis tiek iš tos gyvenimiškos patirties judėdamas pats matai. Aš už tai, pavyzdžiui, kai einu, bent jau kol kas nesididu jokio ausinio, aš mėgstu klausytis tiesiog gamtos. Reiškia, ir aišku, pavyzdžiui, kadangi einu dažniausiai anksti ryte, tai viskas tyla, ten vyrauja, išskyrus va tą pavasario metą, kai paukščiai pradeda, jie atrodo, kad jie čiulba ir naktį. Ta prasme, ištisai. Nenutyla. Jo, nenutyla. Bet iš tiesų tie pokyčiai medžių ir miškų, jie yra įdomus ir įdomu suprasti jų tą, vat, jų terpę. Labai dėkoju Jums, gerbiamas Albertai, už dalyvavimą šitoje laidoje ir ne tik laidoje ir bibliotekų pasaulyje. Ačiū.
Tai buvo Nacionalinės bibliotekos tinklalaidė Profesinis klausimas ir aš jos vedėja Rasa Januševičienė. Tinklalaidė pasirodo du kartus per mėnesį. Kviečiame klausytis.